Labas vakaras, šeštadienio žinių metas, dėkoju, kad laiką leidžiate drauge. Studijoje dirbu aš, Donata Račaitė, ir štai ką šį vakarą jums rodysime. Naujausi reitingai politikų populiarumo viršūnėje išlieka prezidentas, nors simpatijos blėsta dar negailestingesni tautiečiai esamiems ministrams, dauguma jų nepasitiki. Tegu jie užsiknisa. Užfiksuotos avarijas sukėlus ir moterį pagaliu primušusio bėglio gaudynės, o Vilniaus pakraštyje nuo kelio nulėkė vilkikas gabenė žvyrą. Už patyčias darbės siūloma bausti darbdavius, kaip dažnai tautiečiai patiria užgauliojimus darbovietėse. Mobingas tai yra baisu, kas to nepatyrė, tikriausiai nesupras. Gerovės Lietuvos vizija ardo pandemija, labiausiai kenčia ir skursta mažiausiai uždirbantieji. Dabar aš netoliu 60 metų, aš nereikalingas. Teroro išpolis Prancūzijoje, policijos nuovadoje nudurta pareigūnė 2 vaikų mama. Neramumai Jeruzalėje įgauna pagreitį, per susirėmimus su pareigūnais sužeista per 100 žmonių. Ir išvysite, koks lobis rastas vienos Kauno bibliotekos seife. Visiškai wow, nes nesitikėjom, tikrai buvo garantuota, kad čia nieko nebus. Vilniuje vyko įnirtingos Mercedeso gaudynės, bėglys suko ratus po vieną Vilniaus rajoną, galiausiai buvo užspaustas viename kieme. Nuo policijos sprukęs